Premjerui Sauliui Skverneliui atlikta akių operacija. Skelbiama, kad ji buvo padaryta penktadienį, o po operacijos vyriausybės vadovas pasiėmė atostogų iki šios savaitės trečiadienio, bet neatmetama, kad jos gali būti pratestos iki penktadienio. Praėjusią savaitę premjeras viešumoje pasirodė su akiniais. Dabar pranešama, kad prieš operaciją jis negalėjo naudotis kontaktiniais lęšiais. Dėl atliktos operacijos Skvernelis praleido ir Osle vykstantį 2 dienų Britanijos, Šiaurės ir Baltijos šalių lyderių susitikimą. Jį pavaduoja užsienio reikalų ministras Linas Linkevičius.